Sveiki visi, su jumis aš Ingrid, finansinių konsteliacijų arba vidinių dalių sustatymo specialistė ir pradedam šiandien tos korteles, apie kurias vakar kalbėjau. Aš moku gražiai gyventi, kiekvieną paanalizuoti ir galbūt jums kils mintis kažką tai su tuo nuveikti. Ir šios dienos yra tema, aš kasdien kuriu stebuklus savo ir kitiems. Ir yra ant kortelės pasakojimas, metafora yra akis. Norėčiau, kad jūs klausydami tiesiog pagalvotumėt, kaip tai susijęs su pinigais, kaip tai gali pasireikšti jūsų gyvenime ir galbūt kažką tai kils kažkokios tai mintys užsirašyti ir galbūt ką nors nuveikti su tuo ateityje. Taigi pasakojimas akis. Kartą akis pasakė, aš už šių slėnių matau kalną melsvoje rūko migloje. Koks nuostabus vaizdas. Ausis įtempė savo klausą ir nustebusi paklausė, kur čia kalnas? Kažko nesigirdi. O aš vis bandau pajusti, ar bent paliesti jį, bet vis veltui, nieko panašaus į kalną aš negaliu rasti. Tyliai tarė ranka. Jokio kalno čia nėra, aš nejaučiu, neužuodžiu, pareiškė nosis. Ir akis pažiūrėjo į kitą pusę. Visi ėmė kalbėti apie nuostabius kerus ir sutarė, kad su akim dedasi kažkas tai keisto. Tai toks yra trumpas pasakojimas, o vėliau yra pateikta tokia rezumė psichologinė ir tiesiog pagalvokit irgi apie tai ir štai kas yra rašoma. Aš galiu pamatyti tik tai, kuo tiki mano protas, bet ne atvirkščiai. Pirma, aš tikiu, kad stebuklai yra, o po to jie nutinka. Taigi, šiam kartui yra tiek. Pagalvokit, kaip tai susiję su jūsų pinigais. Galbūt kils kažkokios mintis ar idėjos, užsirašykit. Na, o rytoj žiūrėsim į kitą kortelę, ką jinai sakys. Su jumis šiandien tiek. Buvo aš Ingrid, dedat laiką ir iki rytojaus. Ate.